Labadiena, mėly Delfi televizijos žiūrovai. Aš esu Jūratė Žuolytė, M360 redaktorė ir šiandien žiūrite laidą Login 2022, kurią pradedame visą laidų ciklą skirtą konferencijai Login, kuri vyks jau birželio 2-3 dienomis. Na ir nuo kogi dar pradėti pokalbius apie laukiančią konferenciją, jeigu nesu jos vadovė, Sandra Meškauskaitė Stepšienė. Labas, Sandra. Labą. Sandra, na tai kaipgi vyksta pasiruošimas? Liko jau mažiau negu porą mėnesių, kokie darbai dabar na, dega, rūksta? Tai išties pasiruošimas yra kaip dūmai rūksta iš pakojų, tai tikrai yra labai intensyvus. Paskutiniai 2 mėnesiai yra tikriausiai tas intensyviausias laikotarpis, nes čia jau mes turime visus iššūkius vienoje vietoje, ar ne? Tai yra tiek pranešėjai, temos, bilietų pardavimo klausimas, įrengimo, ar ne, visi techniniai klausimai, nes kad ir kaip tu anksti pradėtum planuoti, bet būtent paskutinius mėnesius labai viskas eina jau į detales, į įvairiausius papildomus iškylančius klausimus, tai tikrai labai intensyvus jau laikotarpis pas mus. Ši konferencija, na ar jie jau bus tokia, kokias mes turėdavom prieš pandemiją, ar jau grįžtame vis į gyvą susitikimą, ar tai bus vėl kažkoks hibridinis variantas derinant su skaitmeniniais formatais? Taip, šiais metais ir yra svarbiausia mūsų žinutė, kad konferencija vyksta gyvai. Tiek dalyvius, tiek pranešėjus mes norime matyti ant scenos gyvai. Tai yra tikrai ypatinga šventė Login kontekste, pagalvojus apie paskutinius kelis metus. Tačiau be abejo, situacija, man mums sako, ir apskritai mes nežinom, kokia bus situacija, kas keisis dėl įvairių priežasčių, tiek dėl geopolitinių ar ne tiek dėl COVID situacijos, tai išlieka galimybė stebėti Login konferenciją ir nuotoliniu būdu. Visi įsigiję bilietus turės šitą galimybę. Ir lygiai taip pat vertinant, koks bus kontekstas būtent birželio 2-3 dienomis ir pranešėjai turės teisę vis dėlto ar dėl ligos, ar dėl kitų pateisinamų priežasčių priimti sprendimą kalbėti nuotoliniu būdu. Bet kol kas stebim tą tendenciją, kad tikrai labai visi yra suinteresuoti ir labai nori to gyvo susitikimo ir gyvo buvimo ant scenos. Ar esate išsigryninę savo kažkokias temas, apie kurias kalbėsite, į kurias koncentruositės? Login konferencija turi tikrai labai platų temų spektrą, todėl kad technologijos, tos inovacijos, ar kaip mes mėgstame pridėti žodį progresas, jis tikrai yra visur. Jis yra tiesiog kasdienybėje mūsų, jis yra įmonių darbe, tai yra įvairūs robotizacijos procesai ir panašiai. Šiais metais mes dar stipriau paliesime kosmoso technologijų temą, nes tai yra tikrai iš ties tai, kas ypatingai dabar mums yra įdomu, mes tai labai stebime. Tai bus tikriausiai ta tokia naujiena, kurios būdavo mažiau. Kitas turinys, kuris yra susijęs ir su šių dienų aktualijomis, tai yra saugumo tematika. Saugumo tematika irgi plačiaja prasme, tai yra tiek manipuliacijos, tiek kibernetinis saugumas, saugumas socialiniuose tinkluose ir panašiai. Na ir eilė tikriausiai kitų ar ne temų, apie kurias galima būtų kalbėti ir kalbėti. Login konferencijoje visada būna tas iššūkis išsirinkti, kur nori eiti, na visur neįmanoma niekaip. Ar galėtum pasakyti, kas yra tos pagrindinės žvaigždės, na ko jau jokių būdų nereikėtų praleisti? Aš sakyčiau, gal taip, reikėtų rinktis pirmiausia nuo apskritai temų, kurios yra įdomios. Nes kiekvienam savo žvaigždės yra savo žvaigždės savo kontekste. Tai jeigu mes kalbame apie tą patį kosmoso tematiką, kas galbūt tai nėra mūsų kasdienybė darbe, bet yra tiesiog įdomu, tai mes tikrai turėsime ypatingą žvaigždę, turėsime SpaceX Inspiration 4 įgulos vadą, pirmą civilį kosmoso įgulos vadą, tai yra Jaredą Isaacmaną, tai yra tikrai įdomus ar ne žmogus, pašnekovas ir įkvėpiantis. Bet tarkime tam, kas yra tiesiog Netflixo didžiuliai gerbėjai, bet tuo pačiu galvoja ir apie tas pačias safety temas ir manipuliacijas, fake news, tai turėsime Tinder Swindler dokumentinio filmo žvaigždę nukentėjusėje Pernilas Johan. Tai labai pasakiau 2 labai skirtingus pavyzdžius ir iš tikrųjų kodėl juos būtent, nes yra akcentas, kad kiekvienas labai rinksis pagal save, nes vienam vieno, o kitam visiškai gali būti kita įdomu. Ačiū labai, Sandra, tikrai labai nekantru laukti konferencijos, sėkmės tau darbuose, o mes toliau tęsiame laidą ir kviečiame susipažinti su neįlinė asmenybė Karo akademijos psichologė. Majorė Rosita Kanapeckaitė pasidalins savo mintimis apie tai, kaip ugdyti psichologinį atsparumą ir neprarasti saugumo jausmą. O iškart po to kolega Ernestas Naprys apžvelgs, kas naujo ir įdomaus įvyko technologijų pasaulyje.
Jeigu klaustumėt manęs, kas yra drąsa, tai pasakyčiau, kad bijau, bet darau. Rosita Kanapeckaitė, majorė, kariuomenėje tarnauja 20 metų, karo akademijos psichologė. Pagrindinė mano funkcija čia yra lyderystės ir metodinio rengimo centre. Mes ruošiam kariūnus, būsimus karininkus, jų tarnybai Lietuvos kariuomenėje. Mano pačios turbūt kaip išsikeltas toksai tikslas, tai yra karių psichologinis atsparumas. Karių psichologinis atsparumas yra svarbus, ypač kaip rodo paskutinių dienų įvykiai Ukrainoje. Tai turbūt psichologinis atsparumas ir netgi fizinis atsparumas yra du tokie komponentai, kurie padeda ukrainiečiam veikti šiuo metu ir pakankamai ilgą laiko tarpą. Rosita sako, psichologinio atsparumo neįgysi perskaitęs knygą. Psichologinis atsparumas ugdomas susidūrus su sunkumais ir nuo jų nebėgant, o tvarkantis. Karo psichologija įsitikinusi, dabar visai visuomeniai reikia didesnio psichologinio atsparumo. Šiai dienai mes patiriam labai didelę tokią įtampą ir nerimą ir tie mūsų jausmai šiuo metu persipina nuo visiško bejėgiškumo, kad ką tu gali padaryti pats, iki pykčio ir netgi tokio, galima sakyti, net agresijos. Rosita sako, baimė, kurią jaučiame karo akivaizdoje, yra natūrali ir net reikalinga, nes bijantis žmogus saugosi. Baimę patiria visi, tik tai vieni su tuo susitvarko, o kiti susitvarko prasčiau. Jeigu tu esi patyręs tų tokių sunkumą keliančių situacijų ir tu su jomis susitvarkiai, nors ir bijai, tai man atrodo, čia yra toks pagrindinis tas drąsos apibūdinimas. Login konferencijoje Rosita kalbės apie prarastą saugumo jausmą ir būdus, kaip jį susigražinti. Tas mūsų saugumas yra gerokai pažįstas ir ar jį galima atstatyti iki 2019 metų, prieš COVID, nes dar prieš karą mes turėjom ir tą COVID, kur kad gyvenimas turi kitų planų, negu mes patys parodė realybė. Psichologė Rosita siūlo pripažinti visus savo jausmus, kurios sukelia šalia vykstantis karas. Nuo to reiktų pradėti, nes jeigu sakyt, kad aš neturiu emocijų, žiūriu vaizdus, kaip ten kare žūsta civiliai žmonės ir manęs tai neveikia, tai yra saviapgaulė. Ir ta saviapgaulė realiai nepadeda, nes tu gali kalbėti apie tai, bet tu gali galvoti, kaip man geriau funkcionuoti. Psichologė Rosita sako, kad saugumo jausmą visi susigražiname skirtingai. Vieniems padeda buvimas tarp kitų žmonių, kitiems ginklo įsigijimas ar užsirašymas į Šaulių sąjungą. Treti įsitraukia į savanorišką veiklą. Aš esu visą laiką už tą darymą, to, ką tu gali padaryti. Tiek savo tiesioginiai veikloj, ką tu bedarytum, tiek už tai, kad tu kažkaip tai gali prisidėti prie savanorystės arba prie kažkokių tai visuomeninių projektų, kad tu būtum naudingas ir labai svarbu šituo laikotarpiu išlikti žmogum, nes pasiduoti tai agresijai ir tam pykčiui labai lengva. Išlikti žmogumi visgi yra turbūt vienas irgi iš tokių svarbių dalykų šiai dienai. Sveiki, pristatysiu 5 svarbiausias naujienas, kurias jums atrinko Login LT komanda. Pirmiausia, Rusija netenka proto. Ir protų. Jei konkrečiai, tai iki balandžio pabaigos iš Rusijos gali pabėgti apie 170 tūkstančių rusų IT specialistų. Tas skelbia ne užsienio apžvalgininkai, o Rusijos elektroninių ryšių asociacija. Rusijos valdžia programuotojus bando pamaloninti mažesnėmis palūkanomis, atleidimu nuo karinės tarnybos, tačiau ekspertai mano, kad išvykimų banga yra neišvengiama. Kągi, susipykus su anonimus programišių grupuote, Rusijai kibernetinio karo fronte darosi riesta. Toliau. Aplink Kaliningradą kovo buvo trikdomas palydovinės navigacijos GPS ryšys. Tai kelia pavojų civilinei aviacijai.
Kovą įvairiose Lietuvos oro erdvės vietose skridę orlaiviai skundėsi, jog nestabiliai veikia palydovinės navigacijos sistema arba iš viso nėra galimybės naudotis GPS signalais. Ir tokių pranešimų oro navigacija kovo mėnesį gavo dešimtis. Trikdžiai nesukėlė pavojų skrydžių saugumui, vis tik pilotų darbui tai nemenkai trukdo. Pavyzdžiui, Lietuvos aviakompanija Transavia Baltica pranešė, kad dėl to buvo priversta atšaukti 18 skrydžių tarp Helsinkio ir Savolinos oro uosto rytinėje Suomijoje. Europos aviacijos saugumo agentūra išplatino rekomendacijas, kad orlaivių pilotai būtų pasiruošę netikėtiems palydovinės navigacijos sutrikimams. Toliau. Darbo rinka Lietuvoje turi dvi problemas – per mažai darbuotojų ir per daug bedarbių. Užimtumo tarnyba atskleidė pasiteisinimus, kodėlgi lietuviai atsisako dirbti, kai jiems darbo vieta pasiūloma. Be 1000 eurų į rankas iš lovos nesikelsiu, pasakojo darbo ieškantis asmuo, ponui nugaros nelenksiu. Reikės anksti keltis. Gaunu didesnę pašalpą nei siūloma alga. Kad nieko nenoriu, ne tie metai. Uždirbau bedarbio pašalpą, tai kodėl dabar turėčiau dirbti, man atostogas. Štai kokius pasiteisinimus girdi užimtumo tarnybos konsultantai. Tik priminsime, kad bedarbiai vasarį galėjo rinktis iš 40 000 laisvų darbo vietų vien užimtumo tarnyboje. Ketvirtoji naujiena. Pamenate, kaip Markas Zuckerbergas grasinosi pasitraukti iš Europos, išjungti mums Facebooką ir Instagramą, jei negalės mūsų duomenų siųsti į serverius JAV. Visi pasikvatojome, palinkėjome jam geros kelionės ir nebesugrįžti. O dabar gavosi taip, kad Markas kvatojasi mums į akis. Paskelbta, kad Europos Sąjunga ir JAV pasiekė preliminarų susitarimą dėl duomenų perdavimo. Mūsų duomenys galiausiai vėl bus siunčiami į serverius JAV, tačiau užsakyti pažadai, kad privatumas bus užtikrintas ir JAV institucijos prie mūsų duomenų galės prieiti tik siekdamos teisėtų nacionalinio saugumo tikslų. Tad jei planuojate JAV valstybės perversmą, atsargiai tokią informaciją dalinkitės Facebook'e. Penktoji naujiena. Lietuvai, Latvijai ir Estijai savaitgalį visiškai atsisakius dujų importo iš Rusijos, energetikos ekspertas Martynas Nagevičius siūlo neskubėti atsukti termostatų. Mat, jei daugiau kūrensime dujų, mažiau SGD terminalų pajėgumų liks kaimynams, kurie tokio terminalo neturi. O juk norime, kad Putinas eurų negautų. Martynas Nagevičius patikina, kad ne tik taupyti energiją apsimoka, bet šiandien atsiperka viskas, į ką beinvestuotum, kol tai žalia technologija. Saulės elektrinės, šilumos siurbliai, namo apšiltinimas ar elektromobilis. Pasiskaičiuokite, gal ir jums pavyks eurą pasilaikyti savo, o ne Putino kišenėje. Tiek naujienų šiandien. Tęsiame laidą ir kalbame su Laura Duksaitė Iškauskienė, kuri na login konferencijoje papasakos daugiau, bet šį kartą na trumpai apie darbo rinką, įgūdžius joje reikalingus ir apie tokį hipotetinį klausimą, kokių tų įgūdžių reiktų, jeigu netektume interneto. Tad, Laura, pradžiai, na šiaip kokie dabar reikalingiausi įgūdžiai na įprastomis sąlygomis, ko labiausiai ieško, kas labiausiai reikalinga? Jeigu mes kalbame apie šiandienos Lietuvą ir apie šiandienos pasaulį, kada technologijas mes galime naudoti ir internetą mes turime, tai žinoma, mes kalbame apie tas profesijas, kurių reikia visam pasauliu labiausiai. Tai mes kalbame apie duomenų analitikus, mes kalbame apie inžinierius, tai pavyzdžiui, biotechnologijų inžinieriai, elektronikos inžinieriai. Tai yra šitos profesijos, kurių mums reikia labiausiai. Tai, kas ateina su gyventojų senėjimu, ypač vakarų Europoje ir, aišku, jungtinėse valstijose, tai medicinos sektoriaus darbuotojų poreikis, tai yra tie gydytojai ir labiausiai geriatrijos gydytojai, tiek slaugytojos, tiek tie patys inžinieriai, kurie dirbtų biotechnologijų srityje ir kurie padėtų medicinai eiti į priekį. Bet turime ir tokių gana egzotiškų specialybių, kurios atsiranda arba jų poreikis yra didesnis, tai pavyzdžiui, dronų pilotai. Netgi taip. Ir visos jos, na, kad ir kokios būtų skirtingos, visose jose darbe reikalingas internetas. Netgi medikai šiais laikais be jos sunkiai turbūt gyventų. Na, irgi, žinot, ir geopolitinė situacija, tie klausimai iškyla. Na, kas būtų, jeigu jo nelieka? Ką mes galime nuveikti ir kokių įgūdžių mums reikėtų visgi turėti, kad, na, tiesiog galėtume toliau tęsti savo kažkokias veiklas?
Mes tikriausiai kalbame vis tiek apie gana trumpą metą, kada mes neturime interneto arba negalime naudotis technologijomis. Tai mums reikia įgūdžių labai, labai paprastų, atrodo, kad net keista kokių paprastų. Tai pavyzdžiui, mes turime mokėti vairuoti automobilį. Tai, ką rodo dabar mums karas Ukrainoje, kad gebėjimas vairuoti automobilį yra gana svarbus. Sugebėti išvažiuoti, pavyzdžiui, mamai, pačiai, su savo vaikais iš miesto ir vairuoti ne savo įprastą automobilį, o bet kokį automobilį. Pavyzdžiui, ne automatinė pavarų dėžė, o mechaninė pavarų dėžė. Tai tokie įgūdžiai, kurie atrodo labai labai paprasti, bet jų reikia. Kitas momentas, mes pradėme galvoti apie didesnį žemės ūkio arba tiesiog žemės savo, kurią turime, pavyzdžiui, sode, sodyboje, panaudojimą, nes jeigu Ukraina neužaugins dalies grūdinių kultūrų šiais metais, mes kalbame apie tai, kad gali pradėti stikti grūdų pasaulyje bendrai, nes Ukraina yra vienas didžiausių eksportuotojų. Ir tai, ką parodė mūsų druskos krizė, kad žmonės apie tai irgi galvoja. Tai žiūrėk, ką mes turime mokėti? Mes turime mokėti pasigaminti savo maisto išteklių ir juos vėl mokėti konservuoti. Tai jeigu mes savo mamoms sakydom, ir mudvi tikriausiai irgi sakydavom, kad mam, tai ką mums tie agurkai, ką mums tie pomidorai arba grybai arba dar kažkas, taigi nueisim ir nusipirksim. Tai dabar veikiausiai, aš ir pati taip negalvoju, kad viską aš galėsiu nueiti ir nusipirkti. Ir galbūt dalį atsargų reikėtų mokėti pasigaminti patiems. Tai va tokie labai labai paprasti įgūdžiai, kuriuos mes liktai turėjome arba turime, jie tokioje situacijoje darosi svarbus. O kokie dar reikalingi dalykai? Na gal irgi ta pati informacijos paieška. Mes visi turbūt esame priklausomi nuo paieškos sistemų, nuo Google ar kažkokių kitų, kas ko naudojasi. Ar šiuolaikiniai žmonės ateinantys ieškoti darbo, ar jie žinotų, kaip ieškoti informacijos, jeigu interneto nėra? Apie tai net sunku galvoti ir net sunku įsivaizduoti tokią situaciją, jei staiga interneto nėra. Tai mes, aišku, turime kitus informacijos šaltinius, tai yra radijas, apie ką daug kas ir kalba, kad vienas iš pagrindinių informacijos šaltinių sudėtingų, pavyzdžiui, karo metu, tai visgi yra radijas. Tai ką reikėtų tiesiog mokėti, tai mokėti bangą susirasti. Tai ar pavyzdžiui, mano vaikai galėtų dabar susirasti mano radijo imtuve ir nusistatyti bangas kažkokios tai radijos stoties, nesu tikra. Mhm. O kalbant, jeigu visgi apie darbo rinką, ar darbdaviai galvoja ir ar turėtų galvoti apie tai, atsirinkdami žmonės, kad jie turi turėti kažkokių įgūdžių, va būtent tokioms situacijoms, kai to interneto nėra? Ar visgi mes laikykime tos optimistinės vizijos, kad taip niekada nenutiks ir tiek to, svarbu, kad moki gerai dirbti normaliomis sąlygomis su internetu? Žinoma, kad mes neturime tokių pokalbių su darbdaviais, kad specialūs įgūdžiai būtų kažkaip tai labai, labai vertinami. Žinoma, kad ne. Mūsų visa darbo rinka juda su technologijom, koja kojon, ir darbdaviams, žinoma, yra labai, labai svarbu kūrybiškumas, technologijų kūrimas, gebėjimas jomis naudotis. Tai žinoma, kad tai yra svarbiau. Ačiū Jums labai, palinkėsime mėlyjams žiūrovams, tiek tobulinti savo technologinius įgūdžius, nes jų nebejoju, tikrai prireiks, o jeigu dar laisvų laikų išmoksite konservuoti agurkus ar pomidorus, irgi niekam nepakenksite. Kitas mūsų reportažas, dar vienas pažintis ir pokalbis apie tendencijas. Seb banko rinkodaros ir komunikacijos vadovas Liudas Rimkus papasakos apie tai, kaip socialiniai tinklai pakeitė konservatyvių verslų komunikaciją. Mes kiekvieną dieną galim būti ir užtaginti, ir paklausti. Liudas Rimkus, virš 17 metų vadovauja Seb banko rinkodaros ir komunikacijos padaliniui. Prieš 2 metus pradėjo vadovauti Baltijos šalių rinkodaros ir komunikacijos komandoms. Būnant Seb banko viduje
ir didelė galimybė prisiliesti prie skandinaviškos marketingų komunikacijos kultūros. Ir kaip jau įprasta, visa tai, kas tenai už kitoje Baltijos šalių pusėje prasideda, kitoje Baltijos jūros pusėje prasideda, ateina pas mus su tam tikrų pavėlavimų. Skandinavijos šalys ir Jungtinės Amerikos valstijos žavi Liudą didelę gausą kūrybos agentūrų, kurios diegia įvairias inovacijas. Ten taikoma daug kūrybiškų sprendimų, pavyzdžiui, pasitelkiami kvapai ar garsai. Pasak eksperto, marketingo ir komunikacijos rytise daug pokyčių įvedė skaitmeniniai sprendimai. Nu, aš taip kartą metuose dažniausiai apžvelgiu ir kažkaip taip išeina, kad loginas yra ta pirma konferencija, kur stengiuosi apžvelgti tai, kas vyksta. Ir šiemet man labai yra užkritęs, turbūt jau keletą metų iškritusi esanti kryptis. Tai yra socialinių tinklų įtaka apskritai komunikacijoje. Mano pranešimas vadinsis vienpusio eismo komunikacijoje pabaiga. Ir man atrodo, kad jau vyksta, sakyčiau, toks gan drastiškas pokytis korporatyviniai komunikacijoje iš tos vienpusio eismo arba savo žinių transliavimo į girdėjimą, į klausimą, į įsitraukimą su žmonėm, su visuomenė, su žurnalistais, su influenceriais. Seb banko specialistas stebi tendenciją, įsigali jungtinė marketingo ir komunikacijos veikla. Kada šiek tiek išsitrina ribos tarp to, kas yra, vadinkim, pranešimai spaudai arba bendravimas su žiniasklaida, spaudos konferencijos, kas buvo įprasta, ir tradicinė rinkodara, kas yra pirkta reklama. Tai yra tas vadinamas native advertising, tai yra mokamas turinys, tai yra užsakomasis turinys, tai yra turinys kartu su žiniasklaida ir su partneriais tam tikrom aktualiom temom. Tai tos ribos tarp marketingo ir komunikacijos šiek tiek išsitrynusios yra. Ir man labai smagu, kad mūsų banko viduje tai yra vienas padalinys jau gana senai. Liuda sako, naują tendenciją galima vadinti ir vadinamąją cancel kultūrą, kai eiliniai žmonės, influenceriai ar turintys daugiau sekėjų užkuria socialiniuose tinkluose raginimus boikotuoti kai kurias įmonės prekinius ženklus. Ir tas dalykas turbūt tik tai plečiasi, aštrėja. Ir visas tas informacinis laukas, jisai darosi visiškai kitoks. Dabar ypatingai tie procesai akceleravosi. Ir kita vertus, kai kurie žmonės, autoritetai, tarkim, Algis Ramanauskas yra pasakęs neseniai, kad tai yra pabaigos pradžia. Nes vėlgi, daug žmonių įgavo tą galę transliuoti savo turinį, bet ne visi žmonės supranta, kokia yra atsakomybė. Transliuojant savo turinį, kaltinant kitus žmonės ir taip ir toliau ir panašiai. Tai man atrodo, kad tai yra absoliučiai nauja, daugam nesuprantama. Ir aš labai norėčiau apie tai pakalbėti loginę. Liudas fiksuoja dar vieną tendenciją. Net tokia konservatyvi institucija kaip bankas yra įtraukti į dialogus socialiniuose tinkluose. Seb banke visą parą ir savaitgaliais dirbo kontaktų centro komanda, atsakinėjanti į žmonių komentarus. Tai mes jau dalyvavom tose dialoguose ir aš manau, kad tas bendravimas jis darosi vis labiau betarpiškas, vis mažiau institucinis. Ir su tuo, man atrodo, yra ateinančios ir tam tikros galimybės korporatyviniai komunikacijai, bet tuo pačiu žmonės turi suvokti ir grėsmės. Tai tiek šį kartą. Labai ačiū, kad žiūrėjote. Kita laida jūsų lauks kitą savaitę.